Jeigu manęs paklaustumėt, kas yra realus, kas yra ambicingas tikslas, aš negaliu atsakyti. Man tai yra, negaliu atskirti šių tikslų. Ar tai yra realus ar ambicingas? Čia priklauso nuo to, kodėl, aš kaip ir šnekėjau prieš tai, kodėl jūs tai darote. Svarbiausia, jeigu jūs matote idėją ir pagrindą, kodėl jūs tai darote, tai tas pats ambicingas tikslas gali tapti realiu. Svarbiausia žinoti, kodėl. Kodėl aš pat, kaip sakiau, dirbu su daugiau su gėrimais, nealkoholiniais, tai vat Evianas yra prekės ženklas, kuris, sakykime, yra vertė sukurta vandenyje. Tai yra paprastas vanduo, kurį žmonės perka dėl to, kad tai yra Evianas. Ne? Tai yra, kaip šis versas pasiekė tokio tikslo ir kas jam leido tai padaryti. Tai yra, galiu papasakoti tą istoriją. Tai buvo prekės ženklas, kuris seniai gyvavo rinkoje, bet niekas jo kaip ir, na, jisai buvo tiesiog seniai pamirštas prekės ženklas. Ir jie dar sakė su Evian, su tuo prekės ženklu, būk jaunas, be young. Bet įsivaizduokit, jeigu jau vyresni žmonės mane perka ir man dar sako, būk jaunas, nu gerai, tai aš ir toliau perku. O jeigu jaunimui sako, kad būk jaunas, tai jisai tą prekės ženklą, na, aš ir taip jaunas, ką man to reikia. Tuomet jie pervertė visą savo strategiją, visą savo mąstymą ir jie pasakė, kad live young, gyvenk jaunai. Ir tas, čia ne tik pasakymas yra esmė, tai yra visa verslo strategija, visa komunikacija, viskas susidėliojo taip, kad tas vanduo, jeigu tu jį geri, nebūtinai tu jį geri, apskritai, tavo gyvenimo būdas su Evian, tai reikš, kad tu gyveni jaunai. O čia amžius visiškai yra nesvarbus. Taip, tai čia yra tas, na, mano pavyzdys, kuris mane iš tikrųjų įkvepia, kaip galima sukurti vertę, kuri yra, na, kurią vartotojai seka ir nori jos. Taip, tai aš kaip ir sakiau, kadangi aš esu daugiau iš marketingo pusės ir iš rinkodaros pusės, tai aš daugiau kalbėsiu apie tuos tikslus, kaip mūsų produktus, kaip mūsų verslo idėjas, bet kokias paversti realybę, tai yra, kad vartotojai to norėtų. Ir ta, na, čia kaip Fordas pasakė taip, kad jeigu aš būčiau klausęs žmonių, ko jie nori, jie būtų pasakę greitesnio arklio. Na, tai vat, kartais sukurti poreikį rinkoje reikia drąsos ir tą tikslą pasiekti, kad ir koks ambicingas jis būtų, jis tampa realus, kai tu pažįsti rinką ir vartotojus. Tai ką mes turime, ką pradžioje organizacija iš esmės verso pagrindas yra sukurti tam tikrą vertę vartotojui. Tai jeigu jūs pradate savo verslą ar darote kažką, jūs visą laiką galvokite ne iš to, ką aš darau, ne, kaip aš nekiau, bet kodėl aš tai darau ir kodėl tai turėtų rūpėti rinkai. Kodėl tai turėtų būti svarbu. Ir šiuolaikinio pasaulyje, kaip na, visi, tai yra prekė ženklai, kurie tai iliustruoja. Prekės ženklas tai yra, vat jeigu aš jums pasakau, nežinau, Džeimsas Bondas. Kokios asociacijos jums kyla galvoje? Aston Martin, kas dar? Aha. Tai reiškia, ta vertė prekės ženklas, kurį jūs sukuriate su savo produktu, tai yra, kai aš paspaudžiu savo galvoje mygtuką, Džeimsas Bondas,
ne, jis yra mūsų galvose, tikriausiai visų, nežinau, gal kas nors ir nežino. Ne? Ir tada paspaudus tą mygtuką, iš karto atsiranda tam tikri dalykai, kurie sukuria mums vaizdą. Ir tai ne mes sugalvojame. Ne? Tai mums sukūrė kažkas, tai sukūrė tam tikrą vertę. Vėlgi mes diskutavom apie moralę visų šitų dalykų, ne? Tai vėlgi tu kuri tą vertę vartotojui pagal savo moralinį lygmenį. Kiek tu gali ir kiek tau leidžia, sakykime, nes tu inicijuoji tam tikrus veiksmus. Tai yra prekės ženklo vertė, kurią sukuri, savo verslą sukuria. Tai yra išmatuojama taip, kiek gali įtakoti savo vartotojo elgseną. Tai yra, jeigu tu dirbi su bet kuo, komunikuoji apie save, tu nori įtakoti savo vartotojus, kad jie elgtųsi vienai per kitaip. Tai Coca-Cola yra vienas iš pirmaujančių prekės ženklų 10 metų pirmose vietose. Tai yra prekės ženklas, kuris sugeba labiausiai paveikti vartotojų elgseną. Tai yra, jeigu aš nuėjau į parduotuvę ir nerandu Coca-Colas, aš tikriausiai keičiu parduotuvę. Ne visose rinkose taip yra, bet šiaip tai yra vienas iš stipriausių prekės ženklų. Taip, tai rinka. Rinka ir vartotojai, tai yra, čia yra kelia, aš jums neaiškinsiu šių modelių, bet jums pirmiausia, ką jūs turite tam, kad jūsų verslo tikslai taptų realūs, ką jūs turite, nuo ko aš visą laiką pradedu, tai yra pradedu nuo rinkos, ne? Tai ko reikia. Ne tai, ko reikia, bet kaip mane mato vartotojai. Sakykime, jeigu aš kuriu, kad ir tą patį viešbutį, kokį aš viešbutį noriu sukurti. Ne? Tai yra ne, kad jis turės 4 duris ten ar ten įėjimus, žalias, raudonas, ne kaip aš tai padarysiu, bet koks aš būsiu, kodėl pas mane turės ateiti vartotojai. Tai yra, kaip mane mato, aš visą laiką kuriant kažką versle, visuomet klauskite, nes, kaip pasakyti, mes užsidarome savo sultise labai dažnai ir nematome, kaip mus mato kiti. Tai todėl labai, labai svarbu, bet ką darant, bet verslo idėja visą laiką klausti, kaip tau atrodo, kaip aš, jeigu turiu kažkokią komunikacijos idėją, aš perklausiu labai daug žmonių tam, kad įsiaiškinti, o kaip jam, nu kaip jis tai mato, nes aš tai matau vienaip, o aš noriu pamatyti, tai ne aš pirksiu tą produktą, galbūt, gal ir aš, bet aš noriu, kad pirktų labai daug kas, taip. Tai aš klausiu, stebiu. Ir netgi klausant, ne visą laiką tau atsako žmogus, ką galvoja iš tikrųjų. Tai dėl to yra labai svarbu. Šiaip gerai, geras patikrintas metodas, kaip suprasti rinką, nu, nebūtinai geras, bet man, sakykime, komunikacijai, kai turi kažkokią idėją, ane, ir nori pristatyti tai į rinką, tu, pavyzdžiui, paklaus, kad ir labai mažo vaiko. Ką tu čia matai? Kaip tu matai? Kas tau tai? Jisai labai atveras, jis labai nuoširdus. Jisai tau pasakys, ką jis mato ir kaip mato. Tu paklausk vyresnio žmogaus, paauglio, vidutinio, palygink, pažiūrėk, kodėl skiriasi. Tai yra, kad pirmas dalykas, tai yra tiesiog stebėti ir priimti informaciją, ką tau sako, ir nuolat tikrinti, nes nėra, jūs, nežinau, mokėtės, gal skaitėt labai daug knygų ir rinkodaros ir vadybos, tai yra filosofiniai dalykai, kurie tau nepateikia tikslių receptų, kaip tai daryti, tu turi pasinaudodamas jais įsiaiškinti tą receptą. Tai vat su komunikacija yra tas pats. Aš negaliu pasakyti, kad va, tu dabar sukurk tokį logotipą gražų, padaryk tokį pavadinimą ir visi pas tavėjais. Jeigu kuris nors konsultantas jums tai pasakys, tai yra, tai tik jam taip atrodo, čia jo nuomonė. Bet taip nebūtinai bus. Tai yra,
pirmas dalykas, ką reikia padaryti, tai suprasti, suprasti rinką. Ir čia aš iliustruosiu dabar jau prieš metus dėja darytus naujausių tyrimų, neįdėjau. Prieš metus darytas DDB tyrimas apie tai ir kas yra, na, šiuo atveju apie Lietuvą, statistinis vidutinis lietuvis. Iš karto pasakysiu, toks žmogus neegzistuoja. Tai yra tik statistinis vidutinis lietuvis, kuris, tai yra ši įmonė apklaususi vartotojus, žmonės, identifikavo labiausiai pasitaikančias savybės, bet viename žmoguje jo nebūna. Tiesiog tai yra tiesiog savybės, kurios dažniausiai pasitaiko. Tai yra vedęs, turi vaikų, gyvena trise, nu savame bute, turi universitetinį išsilavinimą, visą darbo dieną dirba, uždirba apie 1251 000 litų, savo finansinę patį vertina kaip vidutinę palyginti su kitais. Labiausiai mėgsta keliones, aktyvų laisvalaikį, technologijas, dažniausiai naudojama medija, internetas ir TV, labiausiai pasitikė informacija gaunama iš Google ir draugų. Ne, visai neblogai. Mylisi, apsilanko Facebook'e ir perka su nuolaidomis daugiau nei kartą per savaitę. Iš tikrųjų, čia yra labai stipru ir labai labai daug. Tas yra labai svarbu. Niekarto per praėjusius metus nebuvo kine, teatre, neskrido lėktuvu, neišgėrė per daug, bet čia, iš esmės čia nuomonėjo, o baruose ir restoranuose lankosi rečiau nei kartą per mėnesį. Internetą mėgsta labiau nei TV, būtinamie labiau nei eiti vakarėlius. Tik į Dievą, mano, kad turi gerą humoro jausmą, perka dėvėtus daiktus, keistų darbą dėl didesnio atlygio, nepritarė homoseksualų santokoms, mano, kad slėpti mokesčius nėra didelis nusikaltimas ir labai rūpinasi maisto kokybė ir be galo mėgsta loterijas. Idealusis aš, atsakingas, nuoširdus, mėgstantis bendrauti, šeiminiškas optimistas. Žiūrėkit, aš kodėl aš perskaičiau šį apibūdinimą, tai sakau, žmogus, kuris neegzistuoja, bet tai yra labai dažnai vartotojai, į kuriuos mes norim kreiptis, nėra tokie kaip mes. Ir kaip jie masto, ką jie daro. Tai vat, ką aš jums perskaičiu, tai yra žmogus, galbūt jūs į tokį pažįstat panašo, galbūt nepažįstat, visai nesvarbu. Bet esmė yra ta, kad jūs kuriate produktą tam žmogui. Jūs turite suprasti, kaip prie jo prieiti. Ne? Tai čia yra tik toks, sakykime, vidutinis. Čia tiesiog, kad kokie prekės ženklai mes matėme pasaulyje, kad Coca-Cola yra ta vertė, sukurta vertė, prekės ženklo didžiausia. Čia matome Lietuvoje 12 metais, kokie buvo populiariausi. Tai Google, iš esmės lietuviai yra labai, kaip matot, į technologijas orientuoti. Kas yra labai džiugu. Taip, tai aš skirstyčiau organizacijos tikslus į tokius pagrindinės grupės. Tai yra priklausomai nuo jūsų situacijos, ar jūs esate labai žinomas, daug žinomas ar nelabai žinomas, ar jūs yra daug kas išbandę, tai yra daug kas jūsų produktus yra nusipirkę ar paslaugas, ar mažai kas išbandę, ar mažai kas nusipirkę. Tai nuo to, kurio jūs situacijoje esat, nuo to ir priklauso jūs, ką jūs, na, koks yra jūsų pagrindinis tikslas iš esmės. Taip? Tai labai dažnai mes, aišku, pradedam nuo šito kvadratėlio, taip, tai ir mažai kas išbandys, ir mažai kas žino. Tai šiuo atveju reikia padaryti abu dalykus. Tai yra padidinti žinomumą ir labai dažnai įmonės konsultuojasi būtent dėl to, o kaip man padaryti, kad mane žinotų, kaip man padaryti, kad mane, netgi dažniau, kaip man padaryti, kad mane žinotų, negu kaip man padaryti, kad mane nusipirktų. Nes kodėl? Daugelis yra labai geri pardavėjai, tai yra gerai parduoda, taip? Bet viena, sakykime, įmonė ateina ir pasine sako, taip, aš
puikiai, jeigu pas mane vartotojas ateina, aš jį tikrai, aš jam tą produktą parduodu. Bet problema, kad jis iki manęs neteina, jis manęs nežino. Kaip man padaryti, kad jis iki manęs ateitų? O po to aš jau parduosiu. Ane? Tai čia labai dažnas dalykas. Ir sprendimas šiuo atveju labai priklauso nuo to, kokiame tu versle, ką tu darai, kaip tu darai. Nežinau, jūs gal turite kažkokį pavyzdį, kurį galime išanalizuoti ir pasižiūrėti, kaip išspręsti vieną ar kitą problemą. Arba mano pavyzdį spręsim. Mano pavyzdį, gerai, mano pavyzdį sprendžiam. Sakykime, aš internete mokau, nežinau, tiesiog galite nusipirkti internete matematikos kursus pas mane, ne? Nu, arba ten kokios nors biologijos, arba ten užsienio kalbų, arba dar kažkokių. Taip, ir aš ką padarau, aš ateinu ir išsiperku Google AdWords, ne? Nu, ne, esu pirmoji vietoj, puikiai. Nu, ką dar galiu padaryti? Išsintinėjau naujienlaiškių visur į tuos domenų bazės, kur tikrai, nu, gal manęs prireiktų kokiam mokiniams, per Šperos LT, ten yra tokia, žinau, kad tikrai dar One LT visokias, ne, išsintinėjau, taip toliau, padarau viską. Nu, lygtais jau mano žinomumas turėtų būti geras, jau visi mane žino, bet, nu, pasižiūri, praeina ir neteina. Ne, nu, tie, kuriuos jau paskambinu, priskambinu, kažkaip ateina ir pasimoku. Ką daryti? Kaip šitam verslui iš esmės tapti žinomu? Va, toksai paprastas verslas. Čia, bet ką jūs darytumėt? Gal kur yra kažkoks, pavyzdžiui, mokyklos, kai mokyklos stenduose iškabinti arba Facebook'e tikslinės grupės pasirinkti, kur yra, pavyzdžiui, kažkokios gimnazijos konkretus puslapis mums leidų. Taip. Gerai, kokie dar pasiūlymai? Į supermamas dėtumėt. 14 ir sunku su matematika. Gerai. Tvarkoj. Į supermamas turim, į gimnazijas, ką dar galėtumėm daryti? Žiūrėkit, šitie pasiūlymai yra tikrai labai geri. Klausimas, ar tai padės padidinti mano žinoma. Parduoti gal ir padės šiek tiek, ne, tuo metu, kol aš tai darysiu. Tai yra, kad mes labai dažnai, kai mūsų paklausia, aha, tai vat ką man daryti, mes galvojam įvairius būdus, kaip man tai padaryti. Tai yra, kaip man parduoti, kaip man čia tą pasiūlyti, ten pasiūlyti, ne, ten padaryti brošiūrų galbūt ir taip toliau. Bet mes pamirštam vieną pagrindinį dalyką. O ką mes siūlom? Kokią mes vertę? O ne, ką aš prieš tai išneigiau, tą vadinamą poziciją, ką mes kūrėme. Nes yra vienas labai geras pavyzdys Lietuvoje, kur pardavinėja kalbos kursus ir sako, ateikite pas mus, nes mes turime kolibrio metodą, ne, kuris yra toks efektyvus ir jūs viską ten išmoksite, nes mes turime kolibrį. Tai yra, jie didina žinomumą ir sako, ką mes darome, o po to kabina tuos instrumentus, kaip pasiekti. Arba, kaip pasakyti, nėra taip, kad jūs galėtumėt pradėti būtinai ten nuo to pozicijos ir taip toliau. Viskas ok, jūs galite pradėti nuo tų instrumentų, jeigu jūs nežinote dar ką. Suprantat, jūs dar nežinote tos vertės, kurie išskiria jūs rinkoje. Pradėkite nuo tų mažų instrumentų, pradėkite nuo gimnazijų, nuo supermamų, bet labai svarbu, kad neapsikrautumėte tiesiog kaip ta glutė kalėdų tais žaisliukais, tais instrumentais. Nes esmė tai ne žaisliukai, esmė tai yra, ką jūs parduodate ir kokia tai yra vertė. Nes aš galiu kalbos nueit mokytis ten dar kažkur kitur, ne? Pas... Aš norėjau pasitikslinti, tai jūs sakote, kad prieš... bandant parduoti savo kažkokią tai paslaugą ar produktą, reikia jo išgrininti išskirtinumą.
nebūtinai aš tai galiu padaryti prieš. Jeigu aš nežinau, koks mano tas išskirtinumas, kuo aš ten toksai, ne, ir aš čia laužau galvą, sėdžiu savo ir nieko nedarau. Nebūtinai. Tu gali pradėti tuos veiksmus daryti, bet nepamiršti to išskirtinumo ir jį pradėti komunikuoti, galbūt vėliau, galbūt procese. Bet jeigu tu jį pamirši, atsidursi toje situacijoje, kai tu tiesiog negalėsi augti, nes tu būsi išnaudojęs visus pardavimo būdus, kiek įmanoma, ir tu nebūsi nieko pasakęs apie save, tave nueis, nusipirks, suvartos ir pamirš. Ir nepapasakos, o nes tau labai nes įsivaizduokit, žmogus, vartotojas, jisai turi tiek daug dalykų, kuris tikrai nesigilins į jūsų produktą, bet jam bus lengviau pasakyti, pavyzdžiui, kitam žmogui, kad va, buvau kolibrija, ten tas kolibrio metodas puikus, ne? Tai yra, kad kažkoks išskirtinumas užkoduotas kažkokiame prekės ženkle ar kažkokiame metode arba dar kažkam, jisai padeda tau ir kitiem vartotojams perpasakoti kitiems. Ir tai yra didina tavo žinomumą. Tai yra siekia šio tikslo, didina žinomumą. Taip? O pozicionavimas, ane, tas, va, kas tu esi, kaip tu esi, tu nuolat turi jį tikrinti su tuo vartotoju. Tai yra tas prekės ženklas, jis yra dažnai, tiesiog mes jo dažnai neturime, o įsivaizduojame, kad turime, nes nusipiešėm logotipą, pasirašom ir sakom, va, čia mūsų prekės ženklas, bet prekės ženklas yra ne tai. Ane, tai, va, parduoti yra labai svarbu. Čia vėlgi, derinimas tų man verslas yra derinimas labai daug prieštaraujančių interesų ir sakykime, pardavimai visą laiką pykstasi su marketingu organizacijose. Ar žinote, kodėl? Kodėl? Todėl, kad jie vienas kitą kaltina dažniausiai, sako, va, neparduodam, nes dizaino, nes logotipas blogas ir iš jūsų tas marketingas, aš nežinau, ką jie čia daro. Mes tai dirbam kiekvieną dieną, suprantat, atnešam pinigų, o šitie leidžia, suprantat, nu, kaip mes galim parduoti, jeigu jie viską išleidžia ir nieko neatneš. O marketingas, kas sako, mes tie kuriam, o jie nesugeba parduoti, toks geras produktas, o jie nesugeba parduoti. Ne, tai labai dažnai, o jeigu dar dažniau įmonėse vienas žmogus yra atsakingas ir už marketingą, ir už pardavimus. Tai dažniausiai jis daro pardavimus, žinoma, nes neįmanoma dviejų dalykų daryti, nes pardavimai yra kas? Yra trumpo laikotarpio rezultatas ir motivuojamas trumpas laikotarpis marketingas. Tų rezultatų, kad pasiektum, kad tave pasakytų, na, vat, Colgate tai yra dantų pasta, o ne kremas nakčiai, o ne, tai užtrunka laiko. Tai yra, kaip man, kiek maždaug, vat, jeigu teisingai dirbi su rinkodara, su prekės ženklu, kiek maždaug užtrunka sukurti vertę? Per kiek laiko Lietuvoje, sakykime, nes porą metų, nuo 3 iki 5 metų. Sukurti, jei su sąlyga, jeigu viską teisingai darai. Ir tada tave žino. Tai yra, marketingas yra ilgas laikotarpis. Pardavimai trumpas. Ir abiejų įmoniai verkiant reikia. Lyderis turi tai suderinti. Kaip įvertinti labai aišku, kaip įvertinti pardavimų mūsų žmonės, ane, ką daryti. Kaip įvertinti rinkodaros marketingo žmonės, už ką juos glostyti arba sakyti, nu, reikia pasistengti labiau. Tiesiog galvotas atpažįstamumas, pavyzdžiui, yra kažkoks tai prekės ženklas ir, pavyzdžiui, yra Coca-Cola ir visi žino, kas yra Coca-Cola. Tai galbūt irgi va, pagal tai ir vertinti, apklausyti 1000 žmonių ir, pavyzdžiui, ar kas nors žino ten tavo sukurtą to marketingo prekės ženklą. Ir jeigu iš 1000 žinos, tai labai geras rezultatas, jeigu iš 1000 nei vienas nežinos, tai labai blogas rezultatas va toks. Taip, čia geras yra vertinimas, tik labai yra. Ne, ateitį, o tai pavyzdžiui, va, tu pradedi dirbti marketingą, padirbi metus. Kaip vadovui įvertinti, ką tu padarei? Taip. Per tuos metus tavo ten, aš dabar, va, tas Omnitelis pasikeitė savo, ne, ten viską. Šūkis, nieko neatsimė, Omnitelis, kažkas violetinė,
absoliučiai nedirbantis dalykas. Taip, taip. Tai čia blogai padarė marketingas ar gerai padarė marketingas? Taip, pat, čia labai dažnas variantas, jo. Dėl to, kad tiesiog tai, neaišku, kaip įvertinti. Tai tam ir vadovo, aišku, paskui jau ten po 3-4 metų tu gali reikalauti, kad vat, manęs dabar dar niekas pagal pozicionavimą nežino, ne, tai vat, jūs ten kažką blogai darai. O kaip per metus, pavyzdžiui? Mhm. Kaip vadovai išaiškinti, kad tu dirbi tos metus, pavyzdžiui, marketinge? O ne ten sėdžiu ir mastau. Šūkis, pavyzdžiui, sugalvok šūkį. Nu, tai taip. Tu ir mastai, nu, tavo darbas toks, ne? Mhm. O tai kitas va, pardavimai sakys, nu, neblogai. Nu, jie ten pavalgė, grįžo vėl, nei mastu, tai o šia gročio maksimos einu ir ten kovoju. Taip, čia labai dažna. Nu, čia, nu, čia prasme, kasdienį. Tai tam vadovai, nu, tai aš ateisiu su savo ten šūkiu išmastytų per savaitę, o tas atėjus su pardavimais maksimui pakilom ten per 3 lentynas į viršų. O tau reikia suderinti tuos dalykus, nes negali vien tik ant jo, vieno, taip sakant, dalyko, ant vieno tikslo. Tai yra kažkokia formulė? Pagrindinė formulė yra pilningumas. Reiškiasi, prekės ženklas, jis turi didinti įmonės pilningumą, to produkto pilningumą. Jeigu pardavėjai nesugeba jo parduoti už aukštesnę kainą, tai reiškia, tu vertės nesukuri. Ką kolega sakė, irgi yra gerai pasitikrinti, nes tas pelningumas jis irgi iš karto neteina. Bet jisai bent jau kaina net gali... Pelningumas lyginant su konkurentais. Tai jeigu, pavyzdžiui, konkurentų kainos krenta, o tavo išlieka tos pačios, tai tavo pelningumas didėja. Reiškia, nes rinkai, sakykime, ypač krizės laikotarpiu, tai yra, kai vieni prekė ženklai apskritai turėjo kainą nuleisti, kiti galėjo nuleisti iki žemesnio lygio. Tai yra tie prekė ženklai, kur vertė yra sukurta didesnė, jų pelningumas yra didesnis. Čia pardavėjai atsakingi už tai. Pardavėjai, kiekis, pelningumas, marketingas. Pelningumas nuo kiekio skiriasi, kiek viena prekė, vienas vienetas paaugo savo kainą ar kaip? Taip, vertė. Tai yra, aš galiu parduoti vandenį už litą, arba galiu parduoti tą patį vandenį už litą 20. Kada mane pirks už litą 20, kada už litą? Už litą tada, kai nematys didesnės vertės, už litą 20. Na, vat, sakykim, aš perku marškinėlius Versace ir perku marškinėlius Rimi. Vienur moku 10 litų, kitur 100. Tie patys marškinėliai. Tas pats dalykas. Tiesiog yra vertė sukurta. Niekas iš mūsų nėra ekspertas, kad įvertintų, kiek tie marškinėliai iš tikrųjų yra brangesni. Nu, realiai savikaina, kiek yra brangesni. Nes kainodara yra pagrįsta verte. Ta prasme, kainodara, kur yra pagrįsta savikaina, yra tokių produktų yra išlikę labai mažai. Tai yra, pavyzdžiui, reguliuojamos prekės kaip cukrus galbūt, tokios prekės kaip degalai, sakykime, na, yra tam tikros prekės, kur iš tikrųjų tu turi ten pagal savikainą yra reguliuojamos. O visa kita yra verte pagrįsta kainodara. Kai aš nainu ir perku Eviano už 5 litus. Kodėl? Kai yra šalia už litą. Ne, tai čia yra darbas ir tikrai yra, ir negali, tada tu labai atskiri. Aišku, tada visi jie pykstis tarpusavį. Čia neįmanoma įspręsti, čia yra amžinas konfliktas, kuris tau kaip ir yra naudingas įmonė, jeigu tu jį panaudoji nedestruktyviai, bet konstruktyviai. Tai yra, kad sakys, pardavėjams visą laiką kaip lengviau parduoti. Padarius nuolaidą. Taip. O čia rinkodara ateina ir sako, aš mes naudų negalim, nes mes tai atsakingi už pelningumą. Bet tokiu atveju tu jau sukeli gerą konfliktą, nes tu reguliuoji. Ne? Tai yra tikslas tavo yra, kad kiekvienas būtų atsakingas už kažką. Ne? Ir labai aiškiai. Taip, tai tiesiog labai noriu pasakyti, kad jūsų tikslai turi būti išreikšti prekė ženklų, ta vertė. Tai nėra tiesiog paveikslėlis, bet tai turi būti visa koncepcija, visa asociacija, tas mygtukas, kurį tu paspaudi savo galvoje, kad jisai būtų, na, kaip čia pasakyti,
sistemingai sukurtas. Ir sakymo, Coca-Cola savo prekės ženklą kūrė virš 50 metų. Tai nėra ko norėt. Čia. Bet jeigu mes teisingai darysime, žingsnis po žingsnio, tai aš tai tikrai galvoju, kad darbas ir bananas gali tapti tada mūsų vertę. Tai yra apskritai. Pagrindinis principas, kaip kurti vertę vartotojui, tai yra tas vadinamas, aš žiūriu į apskritai, kai mes kalbame ir jūs skaitote, galbūt jūs verslą ar vadybą mokotės, ir jūs skaitote apie labai daug terminų, labai daug ten, sakykime, tam tikrų dalykų, bet atsiminkit vieną dalyką, po visais terminais yra žmonės. Apskritai, visur yra žmonės. Ir, kaip pasakyti, tas prekės ženklas, tai irgi yra žmogus. Į prekės ženklą, į savo produktą reikia žiūrėti taip, kaip kad žmogus kalbėtų su kaip žmogus kalba su žmogumi. Tai yra, jeigu aš kaip, sakykime, nežinau, aš, sakykime, jūs darote ledus, taip, gaminate ledus. Ir jeigu ledai pas jūs ateina ir sako, jūs turite dabar mane mylėti, taip, tai jums labai, na, vat, arba aš ateinu pas jūs ir sakau, dabar jūs turite mane mylėti. Ir pirkite mane. Tai labai keista, nes jūs manęs nepažįstat. Tai pradžioj ledai turi pasakyti, kodėl jūs turite mane mylėti. Tai yra arba pasitikėti, tai yra emociniam lygmeniai. Tai yra kuriant vertę, kuriant komunikaciją. Žiūrėkite, kaip ta komunikacija atrodytų, jeigu tai kalbėtų naujas nepažįstamas žmogus su jumis. At pradėjote naujus ledus, tai įsivaizduokite, jeigu tai ledai būtų žmogus, kaip jie su jumis susipažintų. Jeigu jie pasakytų, žinot, labas, aš ledai su braškim, tai būtų kaip ir nuobodu. Nu, visi ledai su braškim. Taip? Tai vat, kaip susipažinti taip, kad mane atsimintų. Ir kad su manim dar susisiektų ir pasakytų, a, tai tu tie ledai subraškiam, o vat, nu vat, kas iš to, kad tu subraškiam, ne? Ką tu duodi? Kokia tavo nauda? Tai yra komunikacija, yra va, toks, aš tai žiūriu kaip į piramidę, kurią tu statai, nes pradėti nuo emocijų, daug kas sako, vat, būkim Coca-Cola, visi nori būti Coca-Cola, bet ta vertė vartotojui, kurią jie siūlo. Bet tai yra neįmanoma sukurti per vieną, dvi, tris reklamas arba ten nukopijuoti. Kodėl tai yra neįmanoma nukopijuoti? Dėl, kad ten yra pastatyta piramidė, kuri, nu, jūs jos nestatėt. Jūs turite statyti savo. Tai dėl to yra, reikia pradėti savo kaip ir sakiau, pasižiūrėkit, kas yra rinkoje, pasižiūrėkit, kas egzistuoja, savo idėjas sujunkite su tuo, kas egzistuoja. Sukurkite dar kažko visai kreizį, visai naujo. Ir tada labai aiškiai kurkite. Marketingas, vat labai dažnai, vat labai gerai kolegė iliustravo, kaip dažnai yra žiūrima į tą visą žinomumą, nes apskritai labai sunku suprasti tai, kas yra neapčiuopiama. Nes vertė yra neapčiuopiamas dalykas. Tas pats jūs, kiekvienas iš jūsų esat prekė ženklas. Nes jūs kūrėte savo CV. Jūs einate pardavinėti darbdaviui, partneriui, verslo, investuotojui. Jūs irgi tai darote. Tai yra tas pats. Visiškai tas pats. Tai yra, todėl labai, aš tai naudojuosi šią, sakykime, tokią komunikacijos piramidę. Gerai, jums užduotis. Sakykim, turite šampūną. Taip, gaminate šampūną, sukūrėte nerealų šampūną, naują. Ir pristatėte jį į rinką. Prieš pristatant šampūną į rinką, įsivaizduokit, ką jums reikėjo padaryti. Sukurti etiketę, sukurti pakuotę, investuoti į rinkodarą, sukurti jau, jūs investavote 90% biudžeto prieš tai, kai šitas produktas pasirodė rinkoje. Jis pasirodė rinkoje.
Ir žmonės kažkaip taip, žinot, kaip būna, pradėjo šnekėti, kad nuo to šampūno slenka plaukai. Tai yra visiškas gandas. Nuo to šampūno tikrai neslenka plaukai, tiesiog gal konkurentai padėjo. Tam, bet ne visą laiką gandai iš tikrųjų būna, na, prigyja. Šį kartą labai prigyju. Ir net jau einat pas kirpėją ir kirpėja sako, tik nenaudok to naujo šampūno, nes nuo jo slenka plaukai. Ką jūs darote? Jūs kūrėte visą strategiją, viską darėte pagal planą iš esmės. Viską padarėte teisingai. Vadovėliškai, taip sakant, ne? Pristatėte tai, ko reikia, sukūrėte tai, ko reikia. Pristatėte į rinką. Niekas neperka. Išstatymai visur, prekybos tinkluose, reklama eina, testavimai visokie eina, viskas eina, o visi šneka, kad slenka plaukai. Ką jūs darot? Nu, niekas neperka, nu, įsivaizduokit. Nu, tai pletkai taip pasklido, kad... Pasklys dar vieną kokį pletką, dar baisesnį, gal, kur, kad neutralizuota. Labai sunku paskleisti pletką. Nu, taip, nu, tai lygiai taip pat kaip ir tą pirminį sukurti, irgi nėra lengva. Nes, manau, užtenka vieno žmogaus nuomonės. Vis tiek čia yra kažkoks sąmoningai kūrimas taip, dalykas. Taip, bet ta antis, bet žinot, kaip būna, pavyzdžiui, virusas, ane, vat, aš kalbėjau apie virusus, ane, kuriuos internete paskleidė. Ir vieni pasklinda labai gerai, ane, o kiti, ir jie labai staigiai tą daro, ane, per kiek virusas pasklinda YouTube. Nu, kiek, kada, ar žinote tą taisyklę, kada virusas yra virusas, kada jis nėra virusas? A ne, kai jisai perkopia 1 milijoną, jis tampa virusu. Bet per kiek laiko jis turi milijoną pasiekti? Savaitę? Per savaitę, minimum, maksimum, atsiprašau, maksimum. Jeigu jis per savaitę pasiekia milijoną, jis yra virusas. Tai sukurti tai yra labai sunku tau, nu, galbūt įmanoma. Čia realus vienas iš variantų. Kas, kokie dar variantai? Aš tai pakuotinu. Nes žmogus vis tiek dedasi ten pavadinimas, dar gražiai pakuotę. Bet jūs įsivaizduojat, ką tai reiškia? Įsivaizduoju, bet paprasčiau gal negu logotipas. Nu, tai dar prie mano to didelio biudžeto prasideda kokie 50%. Nu, aš pasirinkčiau čia šiuo atveju jūsų pigesnis, rizikingesnis, pigesnis, jūsų brangesnis, kaip ir veiktų, bet nu, man pinigų reikia nežmoniškai. Koks dar, kas dar galėtų būti? O gal tiesiog atsakas paprastas irgi video su paprasta kamera, nežinau, ten padaryti taip, kad dabar irgi daroma labai viešai ryšiai, kad alė su paprasta kamera nufilmuoja ir kas nors daro bandymus, kad ar nuslinko plaukai ar ne. Ir iš to specialiai netgi atsukti šitą kampaniją kaip juokelį. Vis dėl, o man nenuslinko. Wow. Ar tau tikrai nenuslinko? Jo, jo, ta prasme, padaryti atvirkštinį variantą, kaip sako tenai, nu, dažnai būna, kad paskleidžia kažkokią tai gandą. Ir pati ta įmonė padaro. Nu, vat, pasižiūrėkim. Gerai, gal ir galimas variantas, ane? Tada... Arba skaičiuoti specialiai, dar paimti kokį nors kitą, iš ko pagalvoji, kad ką. Ir daryti ant bairio video, kad vadinasi, vat, suskaičiuojame, kiek prabraukus plaukų liko nuplovus tą šampūną ir tą. A, užtinka... Na čia kaip pavyzdys, aš nežinau, aš tiesiog nebėgti nuo problemos, bet tą problemą paversti juoku ir pasakyti, kad hei, gerai, geras bairis. Taip, čia panašus, čia labai panašus sprendimas, tiesiog čia, taip. Kaip kiti man galvoja? Rekomendacijos, ane? O dabar žiūrėkit, aš jūsų paklausiu, o vat... Jūs dabar, vat, ane, jūsų draugė šalia sėdinti, sako, vat, jo, čia jie tai užsakė tą reklamą, čia tai tikrai, bet aš tai tikrai girdėjau, kad, nu, tikrai nuslenka plaukai. Kuo jūs pasitikit? Ar draugė, kuri šalia sėdi ir sako, kad, nu, man kirpėja, sakė, nu, tikrai, nu, tikrai slenka. Ar jūs pasitikėsit tą YouTube sukurtą kompaniją, kuri sako, kad, nu, va, darom bandymus, rodom. Bet čia atsiprašau, čia yra, bet čia yra du skirtingi dalykai. Jeigu mano kirpėja, ale,
pasigavo pati gandą, ne pati išbandė, bet pasigavo gandą, kad slenka, tai tada tą patį gandą gali jinai pasigauti, bet jeigu tai tikrai slenka, tai tada yra kita problema. Ne, čia gandas. Čia gandas. Čia jisai yra, taip ko. Taip. Šampūno slenka plaukai. Tiesiog tai patvirtinti. Tai patvirtinti ir visi manys, kad tai reklama. Ir iš tikrųjų tai ne. Ir tai iš tikrųjų yra reklama dažnu atveju. Taip, tai ne. Šiaip diskutuotinas dalykas. Tas. Tiesiog pirk... Rizikingas sprendimas, gal jis būtų ir geras. Jis tikrai labai rizikingas, nes aš tada sakau, žinot, tikrai slenka plaukai, pirkit, jis labai geras. Na, ta prasme, čia žiūri, čia įdomus sprendimas. Bet tas, kas investavęs ten pusę limono, jis sakys, tu ką? Su tokiu sprendimu. Akcininkai sakys, tu tikrai išprotėjai. Taip, taip. Bet vat marketingui šiek ta bloga reklama vėlgi labai diskutatinas dalykas. Ar ta bloga reklama yra reklama, ar jinai vis dėlto yra bloga reklama? Nes jinai, kad reklama tai faktas, bet ar tai va būtent mūsų pasąmoningai įsideda, kad tai yra blogas dalykas? Ar tai yra kaip reklama, kad vis dėlto įsideda kažkas į pasąmonę kaip ženklas? Tai leisim tas ahoj bebrė, ne kažkokia, nu nesąmonė absoliuta. Yra vienas dalykas, jeigu tu iš tikrųjų sakai, kad tai slenka plaukai, ane? Tai dabar vat, labai geras klausimas, o tai kodėl mane pirks iš esmės, ne? Tai tu turi iš to sukurti argumentą, kodėl tave turi pirkti. Nes reklama yra bet kokia gera, jeigu tu po to sukuri argumentą, dėl ko tave pirkti. Jeigu tu sugebi sukurti iš to, kad taip slenka plaukai, nusipirk ir išbandyk, jeigu tau nusibodo. Ne? Šitą ne, nu, tai aš nežinau, tai gal atsiras tokių crazy žmonių pasaulyje, kokių ten, aišku, ne jūsų jau planuojama mas rinka tą vadinamą, bet tie, kurie tikrai norės sutaupyti pinigus ir neiti į kirpyklą ir nu, išsiplauti ir iš tikrųjų pamatyti, kad neslenka. Ne. Tai čia toks sakau, reklama yra gera, bet kokia, jeigu tai, sakykime, skatina žinomumą, skatina susidomėjimą ir skatina, sukuria argumentą tavo produktui, sukuria kažkokį argumentą siekiamą. Taip, žiūrėkit, yra toks dalykas, aš taip sumaišiau du dalykus. Žinomumas, taip, tai yra toks, tu kuri žinomumą, bet tu nebūtinai gali skatinti iš karto pirkti, ne? Bet gali ir skatinti pirkti, sakyti, va, dabar nusipirktą šampūną, jeigu būsi toks drasus, nes nu jas lenka plaukai, gausi dar vieną nemokamą, kuris ataugina plaukus, ne? Tai iš esmės, tu tokį darai jau skatinį pirkti ir išbandyti, du su vienu, vienas, reiškia, nuslenka, kitas ataugina, ne? Tai tada tu jau skatini, bet tu gali tiesiog didinti žinomumą. Bet didinti žinomumą, kad nuo to šampūno slenka plaukai, kur tai prives, kokį tai argumentą sukurs. Jeigu sugebėsi tą panaudoti, kaip jūs sakot, ane, iš to, iš minuso pliusą, taip, bet jeigu ne. Šiaip tai yra toks realus keisas, tai nutiko Šauma kompanijai Amerikoje. Ir jie priėmė tokį sprendimą, iš tikrųjų. Aš jums sakiau, prieš tai, kad duosiu užduoti chaose, ką reikia daryti, jeigu yra chaosas, kas atsitiko šitai kompanijai. Jeigu tu darai veiksmus, kur tu nežinai, kokie rezultatai jie sukels, ką geriau daryti? Nieko nedaryti. Šaumo priėmė sprendimą, sustabdė visą reklamą, išėmė visą produkciją, apskritai nutilo. Nutilo taip, o pletkai kuo pasižymi? Labai greitų kilimų ir labai greitų leidimus. Ir kiek po to, kas kiek pletko atsimena po to? Na ne, tai tiesiog po pusės metų pristatė tą produktą kaip naują. Tai yra, kad jeigu yra chaosas, jeigu tu matai, kad tu darai viską pagal vadovėlį ir tau neveikia, ir iš tikrųjų yra blogai,
Tu visą kompaniją užkūrei, tu suinvestavai pinigus ir viską darai gerai ir nerandi savo klaidos ir iš tikrųjų atsitinka tokia situacija. Atsimink, kad mes veikiam chaose. Ir tikrai tau reikia galvoti, tai kokį rezultatą, jeigu aš nežinau, ką mano veiksmai atneš, va, visi jūsų išvardinti, jeigu aš nežinau, ką tai man atneš, geriau man to nedaryti, nes tu... Taip. Taip, čia yra keistas didelės įmonės, bet iš tikrųjų tu šiuo atveju, čia yra tavo sprendimas, jeigu tu esi maža įmonė, tai tu gali sustabdyti galbūt nieko tokio, jeigu tu sustabdysi tą produkciją, pristatysi kažką naujo, ne? Arba tu sugalvosi, gal kaip tu pasinaudosi tą situaciją. Aš nežinau, bet čia, žinokit, labai priklauso. Čia šitas keisas yra didelė įmonė, aš sutinku. Bet jeigu tie patys principai mažai įmoniai, tai yra vis tiek ta pati rinka. Jie taip pat reaguoja. Skirtumas, žinoma, skirtumas yra žiaurus mažai įmoniai nuostolių. Bet šitas yra mažiausiai nuostolingas. Nes jis yra nuostolingas, bet jis yra mažiausiai nuostolingas, negu keisti kažką daryti. Tai yra mažai įmoniai gal nei apskritai nebūtų į tokią staciją įėjus. Gal būtų įėjus visai kitą. Čia visai kitas dalykas. Tai va, tai, bet principas yra tas pats, visur tas pats, kad jeigu tu nežinai, geriau nedaryk. Taip su marketingu, jeigu sakai, va, šitas logotipas fainas, gražus, tai tu paklausk, o tai ką jis tau atneš, kokį rezultatą. Jeigu tau nesugeba tas žmogus atsakyti, tada to geriau nedaryti. Apskritai, rinkodaros veiksmai yra efektyvūs tik tuo met, kai tu žinai, kam tu ir kodėl tai darai. Kokį tu žinomumą kuri. Tai va, tam yra tas mano, aš nežinau, bent jau ta piramidė, kurią aš naudojusi. Taip, jūs dirbate su įvairiom mažom įmonėm ir daugiausia, tai internetas iš esmės mažą gali paversti ką globaliu. Iš tikrųjų, man buvo labai įdomi patirtis, kai mes paleidome Vytauto prekės ženklo komunikacija virusinė anglų kalba. Ir iš tikrųjų, kai tai tampa virusu, tu supranti, kad tu nesi tik čia mažas vienoje Lietuvoje, tu tampi, tau skambina iš Argentinos, klausia, kur tokio vandens galima nusipirkti ir taip toliau. Tai yra, kad tu internete virusas, iš tikrųjų, internetas tave gali padaryti labai dideliu ir žinomu. Tiesiog, ką aš pati patyriau ir pasimokiau iš to, sakykime, viruso paskleidimo, tai yra, kad virusui, tam internetiniam virusui, kuris yra leidžiamas, čia atversiu dar daugiau virusų, vienas iš pirmųjų virusų iš tikrųjų buvo... Cadbury reklama, kur gorila grojo su būgnais. Matėte tą saštą? Įveskite tiesiog Cadbury ir pamatysite, kad čia viena iš pirmųjų. Toliau iš lietuviškų mes turime Zuoko vėlgi tanką, kuris irgi vėlgi pasklido po visą pasaulį virusas. Vytauto anglišką, kuris irgi čia vienas iš naujų, bet jis jau nelabai naujas ten, kur reklamavo push the button ir drama prasidėjo. Gal esat matę. Tiesiog įveskit internetą, aš dabar nerodysiu. Push to add drama. Tai va, tam pamatysite irgi toks vienas labai smagus. Tai kuo pasižymi virusas? Ką reikia turėti? Va, jūs esate maža kompanija, ne? Norite, kad jūs sužinotų, jumis susidomėtų ir galbūt nusipirktų, ne? Virusas yra labai pigus. Ir, na, sakykime, būdas, kur tu gali tikrai savo tikslus paversti realybę. Bet ką reikia turėti? Tai yra, virusui taikomi tie patys principai kaip ir anekdotui.
Kiek anekdotų jūs perpasakojate kitam žmogui? Kokius, bet yra kažkoks, pavyzdžiui, pagalvokit, kokius anekdotus aš irgi labai mažai atsimenu. Bet tam tikrus atsimenu. Tai va tuos, kurie esu atsimeni, jie yra geras virusas. Tai yra virusai, kurie sklinda internete, tai yra labai sena forma, tik pritaikyta technologija mūsų anekdotų, kurias mes pasakojame. Tik jie yra dabar globalūs ir netokie, sakykime, jie gali būti nebūtinai kultūros dalykas. Tai yra, jeigu tas virusas jūsų yra, jį nori žmonės perpasakoti, kažką persakyti, kažkokia yra kažkokia sentencija, kurią jie nori pasakyti, pasidalinti, tai yra viruso požymiai. Bet aš, žinokit, tikrai aš dariau ne vieną virusą ir ne visi pasisekė. Tai yra, kad ne aš pati, bet žmonės kartu su manimi. Tai yra, kad kartais tau atrodo, kad lyg ir norėtų jie tuo dalintis ir norėtų tai perteikti, bet tai neįvyksta. Tai yra tiesiog tu mokaisi. Vienintelė, mano receptas, tai reikia bandyti ir žiūrėti. Ir tai nieko nekainuoja. Tai geriausiai didinti žinomumą yra iš tikrųjų tiesiog darykite. Ir žiūrėkite, kaip, ar jūs galite pasiekti savo tikslo, o tai dabar yra nemokama, tai yra technologija leidžia tą padaryti. Gerai, tai nežinau, tiek mano patarimų, tiek mano minčių apie tai, kaip pasiekti tai, ko nori, ir kad tas ambicingas tikslas taptų realus. Jeigu turit klausimų, prašau klausti ir ačiū labai iš jūsų dėmesį. Dėkui.